Labai tada, krepšinio aistruoliams, mes pradedame apvalus kamuolys dar vieną tinklalaidę ir šį kartą ji ypatinga, nes mes turime svečių. Tačiau prieš tai sveikinuosi su Titu Skuodu. Sveikas, Titai. Sveikas, Žygi. Ir kartu su mumis šiandieną dar vienas svečias, tai yra Tautvydas Šležas. Sveiki. Sveikas, Žygimantai. Sveikas, Titai. Ačiū, kad pakvietėt. Visada smagu padėti jauniesiems žurnalistams kilti pamažu karjeros laiptais. Tai dar kartą ačiū, kad pasikvietėt. Dėkojame, kad pakvietimą gavote ir atsiliepėte į jį. Na ir ką, pradėkime, nieko nelaukdami. Tai pirmas klausimas būtų apie profesionalaus krepšininko karjeros pradžią. Papasakokit trumpai, kaip prasidėjo ta karjera. Tai dažnau pradėti vis tiek augau krepšinio šalyje, augau Kaune, savo gimtame mieste, kur krepšinis buvo labai populiarus. Tuo metu, kai man buvo 90 metų, buvo ir pagrindinės Lietuvos rinktinės visos pergalės ir Žalgiris laimėjo Eurolygo, tai tikrai buvo ta visiška hipnozė krepšiniu ir pamažu tai virto kažkokia realybė, bet ta karjera nebuvo pati sėkmingiausia, nelabai mėgstu aš ją plėtis ar apie ją kalbėti. Yra padaryta labai daug įvairiausių klaidų, bet man dabar smagiausia pastarosius kelis metus, kai dirbu jau už krepšinio ribų, kad galiu padėti jaunesniems, vyresniems žaidėjams, su kuriais dirbu ir buriant komandas ir kitus dalykus, padėti tų klaidų išvengti ir supratau, kad visiškai kita yra savirealizacija visai kitoj krepšinio pusėje, pavertus 180 laipsnių kampu, tai yra iš vadybinės, iš treniravimo pusės visi tie dalykai, iš analitinės, kas liečia televiziją, tai tiesiog mes esam labai maža šalis, daugiau nieko neturim apie krepšinį, be krepšinio, tas lygis yra labai aukštas ir natūralu, kad jauna hiperaktyvų berniuką iš Kauno visą tai labai traukia. Tarkim, kas buvo jūsų dievukas augant, į kurį, tarkim, norėdavot labai lygiuotis žaidžiant krepšinį? Sunku pasakyti, mano visų laikų mėgstamiausias krepšininkas yra Rajonas Rondo, jis truputį NBA vėliau jau atėjo, kai aš jau buvau paauglys ir jau buvau 19 metų, bet aišku, didžiausia įtaka padarė, aš gyvenau Žaliakalnikų, ne šalia Kauno sporto halės, vyko tada legendiniai mūšiai ir, kaip ir minėjau, buvo labai hiperbolizuotas visas tas krepšinis ir tie Žalgirio metai, du pirmų, du antrų, du trečių metų sezonai, tai tokio kažkokio dievuko neturėjau, tiesiog akis proginėdavo dėl kiekvieno krepšinio epizodo ir dėl kiekvieno rungtynio, Eurolygos rungtynio ir kiekvieno priešinko, kuris atvykdavo į tą legendinę Kauno sporto halę. O dažnai lankydavotės haliai? Jo, būdavo ketvirtadienį šventą dieną Eurolygos, visada eidavom ir sporto mokyklos su draugais ir su klasiokais, tai būdavo tokios tris dienos savaitė, antradienį būdavo krepšinio žurnalas, jūs turbūt apie tokį dar nežinosit. Ketvirtadieniais būdavo Eurolygos diena ir šeštadieniais jau eidavo žiūrėti LKL įvairiausių rungtynių, tai į tarpus, aišku, žaidikėme, eini į sporto mokyklą, žiūri viską per televizorių, sėki ir NBA ir kitus reikalus, tai visas tas tonusas išliko iki dabar. Tai dar grįžtant prie jūsų karjeros, tai buvot vienu metu ryto sistemoj, tai praleidot į neklystų tris metus, tai kaip per ryto sistemą ir kaip manot, kodėl jums nepavyko įsitvirtinti ten? Tai trūko darbo į požiūrį, trūko darbo etikos, trūko kitų dalykų, buvau labai nesubrendęs 19 metų jaunuolis, taip sakant, tų dalykų aišku kažkiek gailėsi, bet tai yra gera patirtis. Lietuvos rytas tada labai išgyveno labai gerą laikotarpį, konkurencija buvo žvėriška, teko dalintis ir žaidimo laiku su Jonu Valančiūnu, tuo metu labai kylančių centru, tai buvo ta sukurta mūsų jaunimo sistema Jono Vainausko Perlo, kur jau antrus metus žaidėm LKL čempionatą ir netgi patekom į atkrintamąsias rungtynės, tuomet rungtyniavo ir Saulius Kulietis, ir Eimantas Bendžius, ir Jonas Valančiūnas, tikrai buvo gera komanda, tai daugiausia trūko darbo, požiūrė į darbą ir panašių dalykų, kas liečia krepšinį ir visą tą kasdienį darbą jame kaip žaidėjui. Nu ką, įdomus, iš tikrųjų, laikas buvo. O 2008 metais jūs žaidėte Lietuvos jaunių rinktinėje ir su ja tapote Europos vicečempionu. Tai ką prisimenate iš to laikotarpio? Tai nieko, buvo geri atsiminimai. Iškovojom sidabrą, žaidėm finale ir vos nelaimėjom prieš Graikijoje, kurioje komandai buvo Kostas Papanikolau, buvo Kostas Lukas. Mano komandą rinktiniavome kartu su Donato Matejūnu, tai
tie atsiminimai geri, buvo labai svarbios rungtynės ir pusfinalį prieš Prancūziją, kur rungtyniavo Andrew Albis ir kiti krepšininkai. Tai nelabai daug kas iš mūsų tikėjosi, vėlesnėse etapuose ir U19 ir U20 labai daug nepasiekėm. Nepasakyčiau, kad ir daug žaidėjų iš tų komandų pasiekė vyrų rinktinės lygį, bet būtent tie metai kažkaip iš niekur susprogom, buvo labai gera vasara ir Graikijai dar šilta buvo, geras laikas, labai gera chemija komandai, tai atsiminimai tikrai neblogi. O kas tada buvo jūsų treneris tuo metu? Vitoldas Masalskis. Čia jis įsigalikti Žalgirį dirbęs, taip? Jo, buvo žaidėjas, vėliau truputį ir treniravo ir dirbo vadybai, bet jo, Vitoldas Masalskis. Ok, o ką veikiate dabar? Šiuo metu baigėsi jau karjerą? Jo, baigęs karjerą prieš 3 metus, pastarosius 2-3 metus dirbau Ispanijoje prie naujo krepšinio projekto vadybos, taip pat turėjau ir to pačio klubo jaunimo sistemoje U16 komandą, dirbau jos treneriu, bet pagrindinis darbas buvo vadybinis, padėti rinkti komandą, daryti skautingą, ieškoti informaciją apie užsieniečių žaidėjų ypatybės, charakterio ir žaidimo ir tikrai viskas labai sekės, labai patinka, ypač sakau, vadybą, treniravimas, tai man kai visą dieną yra rankos pilnos krepšinio ir to kokybiško judesio, tai yra labai labai geras tonusas kiekvienai dienai. Esu tas krepšinio moksliukas, visą dieną to kvepuoju, to gyvenu ir man tas patinka, toks gyvenimo būdas. Tai šiuo metu dirbate TV3 Sport kanalo komentatoriumi, tai ar jums patinka šis darbas ir ar matot šį darbą dirbantį save ilgame laikotarpyje? Jo, visai patinka, nėra tos tokios pas mus labai kultūros, kas liečia mediją, yra dar išlikus ta sena kultūra komentatoriaus, kur tiesiog sako, kur yra atkovotas kamuolys, kur kas nubėgo, aš savo laikau tokio kaip analitinio stiliaus, labai gerai sekasi tai daryti per tų suryčių, iš Neusko Viliumis Talgaičių, kurie daugiau yra tie play-by-play komentatoriai, jo aš diagnozuoju, kas vyksta aikštėje ir man tas patinka, tikrai gerai skaitau žaidimą, turiu iškalbą ir darbas televizijoje tokio aukšto lygio kaip TV3 yra labai geras įvertinimas ir komentuoti Lietuvoje krepšinio šalyje aukščiausio lygio lygas kaip NBA ir ACB, tai manau, tikrai yra įvertinimas ir tai daryti sėkmingai tikrai yra smagu ir smagiausia, kad krepšinio žmonės tai įvertina ir atsiliepimai yra labai geri. Bet jūs Eurolygos dar nesakomentavo, taip? Eurolygos dar neteko. Ten Eurolyga vykdavo, kai aš būdavo Ispanijoje. Šitas su TV3 projektas daugiau vyksta gegužės, birželio mėnesį, kai aš jau esu grįžęs. Tai toksai man labai, labai fainas hobis, labai geras būdas palaikyti krepšinio formą, mintis apie krepšinį ir sakau, ypač su Ryčiu Vyšniausku komentuojant visą tai, tiesiog nepaimti, kad tu kažką komentuoji, įsiveli kažkokią natūralią diskusiją, kuri net vėliau persikėlė ir minutės pertraukėlės ar ilgąją pertrauką, kai mikrofonas išsijungia, tai tas visas procesas labai organiškas ir natūralus tampa. Kaip du draugai atsisėdė prie stalo apie krepšinį, šnekėtų, žinot. Labai smagu išgirsti. Tai kokios būtų jūsų kol kas tokios įsimintiniausios komentuotos rungtynės, kur tikrai jau labiausiai įstrigo į galvą visam gyvenimui? Kiekvienos rungtynės, galiu pasakyti, savaip įdomios. Ir aš visada sakau, krepšinis toks kompleksinis ir įdomus sportas ir krepšinio verslas ant tiek yra gyvus, kad bet kurias rungtynės žiūrint, ar ten U14 mergaičių, ar NBA kažkokios nereikšmingas, ar finalus, tu visada turi apie ką pašnekėti, tu visada turi pastebėti kažkokias detalės, visada įdomu informuoti ir edukuoti žiūrovą ir pasidalinti tuo, kuo tu kvepuoji, kuo tu gyveni. Ir tos kiekvienos rungtynės labai įsimintinas. Pavyzdžiui, šiandien komentavom su Vilium Stalgaičiu Barsą, kai pralaimėjo Žuventutui. Tai tokios šoko terapijos, kai Barsą pralaimė ir žiūrėjo pavogė pergalį ir namų pranašumą Katalono derbyje, irgi yra įsimintina. Tai tokių, kad dabar man šautų į galvą, tikrai neišskirsiu, bet nu, man kiekvienas eteris yra tikra šventė. Nu jo, labai smagu girdėti tokį atsakymą. O kokią krepšinio lygą iš visų šiuo metu vykstančių labiausiai mėgstate stebėti? Ir kodėl? Aišku, visada yra labai didelis susidomėjimas NBA lygą, bet aš esu labiau gerbėjęs visos tos vadybos pusės. Man labai patinka
vadybinis tas aspektas, intelektualus krepšinio kampas ir NBA sugerbėjęs organizacijų kūrimo, algų kepurės ir kitų dalykų. Su to klausimu ir baigęs daug kursų ir atitinkamų mokslų Amerikoje, daug kartų buvęs ir pačiose stažuotėse NBA vasaros lygos ir panašiai. Tai NBA man labai patinka organizacinė pusė, Eurolygos ir Europos krepšinis man labai patinka strateginės pusės, žiūrint trenerio akimis, LKL įdomu, nes vis tiek yra Lietuva, mes esame mažas kaimukas ir tos peripetijos ir visokie gandai ir visi pastarėjai ypač įvykiai tikrai įdomu ir prikausta, bet atsakymą turiu nestandartinį, mano pati mėgstamiausia Europoje lyga yra Adrijos lyga, ją stebiu jau kokie 4-5 metai, nepaleisdamas daug rungtynių. Fiziškas, intelektualus krepšinis, esu didelis gerbėjas Balkanų kaip krepšinio, Balkanų visų krašto kaip šalių, apart visų tų temų neliečiant karo ir panašiai, tai turiu labai daug draugų iš tų kraštų ir tikrai turiu tokią lengvą meilę Balkanams. Galbūt toks klausimas būtų, vis tiek esat galbūt toj srity labiau nusimano, tai kurios, tarkim, šalies žiūrint jums NBA organizacijos geriausiai dirba? Taip iš šalies vertinu. Turiu dvi mėgstamiausias komandas, Memphis Grizzlies ir Miami Heat, kas liečia būtent visas organizacijas. Memphis Grizzlies turi vieną jauniausių sudėčių lygoje, turi jauniausią trenerį visoje lygoje, su Taylor Jenkinsu, turi jauniausią GM, generalinį vadybininką, ir aš jiem jaučiu labai didelę simpatiją nuo tų Grit and Grind laikų, kai žaisdavo Mike Conley, Tony Allenas, Zachas Randolphas ir Markas Gasolis. O Miami Heat visas tas testinumas per metus sukurtas Pato Riley ir Erikas Polstros, kur yra griežtai tokia armijos stilium parašta disciplina, kur reikia tikrintis tą body fatą kiekvieną savaitę ir tu iškrenti žotacijos, jeigu netitinki jų tos balerinių standartus. Tai aš tiesiog disciplinos mėgėjas, man tai labai patinka ir simpatizuoju šiai organizacijai ir to labiau, kad mano pati stipriausia kaip krepšinio žmogaus pusė yra skautingas ir ieškojimas nenušlifuotų deimantų. Tai Miami Heat per eilę metų tai labai sėkmingai darė, traukdami žaidėjus iš gėlyvas baseino ir kitų dalykų. Ir galbūt ne tie žaidėjai, kur Europoje ir NBA neįsitvirtino, bet rado savo vietą Miami Heat rotacijose. Čia paprasčiausias pavyzdys toks kaip Duncanas Robinsonas arba prieš kelis metus Dionas Waitersas, kuris jau buvo visų nurašytas. Ir dabar galbūt būtų toks pavyzdys Maksas Strūsas, irgi toks atrodo. Maksas Strūsas, jo, jis dabar play-offose ten truputį strigo, įsiminė tas ir jo, kur minė, neminė 7 rungtynėse ant šoninės linijos, bet taip, apartų paskutinių kelių nepavykusių jam rungtynių, dar vienas iš niekur ištrauktas žaidėjas. Gerai, tęsiam toliau temą ir ruošdamasis interviu, bet nustepau sužinojęs, kad per karjerą esate rungtyniavęs ne tik Lietuvoje, bet ir tokiose egzotiškose komandose kaip Panthers komanda iš Fortisfeldo ir Kazareso komanda. Tai papasakokit trumpai, kokie prisiminimai išliko iš žaidimo ten. Kokios komandos minėjai? Fortisfeldo ir Kazareso. Jo, Kazareso. Tai pirma komanda, nežinau, kokia ten yra, bet esu žaidęs. Berods žaidęs 5-6 šalyse, esu žaidęs ir Austrijoje, esu žaidęs ir Vokietijoje, esu žaidęs Ispanijoje, esu žaidęs truputį ir Italijoje, esu žaidęs ir Estijoje. Tai įdomi patirtis, išplėtė labai visą krepšinio supratimą. Leido išmokti ir daug įvairiausių skirtingų kalbų, kas dabar leidžia sėkmingai dirbti užsienio rinkose ir šiaip visą pagerino prisitaikymą vykstant į kitą šalis. Dabar turiu tokį laisvumą savyje, kad galiu bet kur gyventi, labai greit prisitaikyti prie aplinkos, prie kultūros ir būtent tai visos šitas patirtis sudėliojo ir ištreniravo šitą visą supratimą, kuris turiu dabar ir stengiuosi kiekvieną dieną tobulinti. Tai tarkim, kurioj užsienio šalyje labiausiai patiko gyventi, grinai iš gyvenimo pusės? Ispanijai? Ispanijai man patinka. Pastaruosius 2-3 metus gyvenu Balearų salose, kadangi turiu ten labai daug draugų ir likę daug kontaktų ir tas visas jų ten vaibas man patiko ir patinka. Ispanijos nesu pats didžiausias gerbėjas, man kitą kartą jie per daug yra atsipalaidavę ir norisi, kad dirbtų daugiau. Vokietijoje, tarkime, man yra per griežta netgi visa ta jų kasdienybė, kai 7 valandą jau yra užtraukiami visi langai ir
ir nėra jokio kažkokio gilesnio bendravimo tarp žmonių, tai pasakysiu, kad irgi labai man patiko Austrijoje, kur yra Austrijoje atsipalaidavę, bet ne tiek atsipalaidavę kiek Ispanai, o yra to griežtumo, bet ne tokie griežti kaip Vokietijoje. Austrija tokie mažiai broliukai vokiečių šalis. Tai Austrija turbūt pasakysiu, kad man labiausiai patiko gyvenau šalia sienos su Slovenija, tai kaip ir minėjau, turiu tą simpatiją Balkanams ir viena yra fantastiškas miestas, tai metus praleistus tenai turbūt labiausiai įsiminiau. Tai dar grįžtant prie karjeros temos, tai koks būtų jūsų toks įsimintiniausias kaip krepšininko karjeros epizodas, kur labiausiai įsiminė? Kur labiausiai įsiminė? 25 metų atvykau pirmą kartą žaisti Ispaniją, tai buvo antroji lyga, kas yra vis tiek stipresnė lyga negu dauguma pirmųjų lygų visoje Europoje. Tai jau antrose rungtynėse atlikau be kelių, berods atkovotų kamuolių trigubą dublį ir ta labai gerą davė pradžią visam tam etapui Ispanijoje šitos rungtynės. Ir tuo metu jaučiausi labai gerai įsipaišęs visą tą žaidybinį ritmą Ispanijoje ir visas tas jų ypatybės krepšinio. Tai ta pradžia buvo puiki, labai gerai įsiminė ir po to patrukdė jau mano minėti dalykai, įvairios traumos ir kiti faktoriai. Tai karjerą baigėte sulaukęs vos 29 metų, tai kiek buvo sunku atsisakytos krepšinko veiklos, kai atrodo tiek metų žaidi krepšinį, gyveni krepšinį, tada reiks taigi tos visos rutinos atsisakyti. Nebuvo sunku, jau nuo 26-27 metų strategiškai ir visaip kitaip dėliojau su karjerą už aikštelės krepšinio ribų, visada žinojau, kad ten yra didesnis mano pašaukimas, žinojau, kad turiu pakankamai talentų ir daug daugiau potencialo sėkmingai kurti vertę krepšinio versle būtent už aikštelės ribų. Jaučiu tai darydamas visiškai kitą savirealizaciją, visą kitą kūrybiškumą jausmą ir daug labiau patinka man dirbti galvą nei kūno. Tai vis tiek kiekvienam tas kelias ir visi kiti dalykai yra skirtingi ir visiškai nebuvo sunku, nes beprotiškai mėgaujuosi visą dieną galvodamas apie krepšinį. Koks treneris jums kaip krepšininkui padarė didžiausią įtaką? Turėjau tokį trenerį Radomirą Mijanovičių iš Slovenijos, kuris buvo 10 metų Zmago Zagadino, jeigu žino tokį trenerį, vieno greičiausių visų laikų Europos trenerio asistentas. Ir jis kartu su Zmago pradėjo dirbti kaip fizinio parengimo treneris, vėliau tapo jo asistentu. Ir sunkius santykius su juo turėjau, labai mes su juo pykdavomės, bet jis man suformavo tą pirmąjį gilesnio krepšinio supratimą, gilesnį supratimą apie discipliną, apie gyvenimo būdą, kaip viskas ir turi būti. Tai labiausiai esu dėkingas jam. Mes jau čia kiek prie 7 metai nuo to, kai dirbom kartu, nebebendraujam, nes santykiai komplikuoti yra, tikrai stipriai muštruodavo mane, bet praėjus kuriam laikui ir vėliau iš jo išėjus 2-3 metam turėjus sėkmės ir pavykus neblogam epizodam tų 2-3 metų, jaučiausi dėkingas jam ir netgi dabar perėjęs į kitą krepšinę pusę už aikštelės linijų ribų ir pavertus viską šiaip 80 laipsnių, dar geriau jį suprantu. Nebuvo pats geriausias strategiškai treneris, bet iš psichologinio muštravimo pusės pasiruošimo tikrai aukščiausias lygis. Tai dabar, kai mes įrašinėjom šito pokalbį, vyksta NBA finalo serija, joje 1-0 pirmauja Boston Celtics komanda, kai šis pokalbis jau bus pasibaigusios antros rungtynės, tai Tautvydai, kokias jūsų prognozės NBA finalo serijai? Aš viskas manau, kad turėtų eiti iki 7 rungtynių, fantastiškai antrą sezoną dalį žaidžia Bostono komanda, Ime Udoka pirmametis treneris, perėmęs viską iš Bredo Stevensono, kuris pakilo laiptais ir užėmė viską vadovaujančio generalinio vadybininko pareigos, tai Warriors turi tą championship pedigree, turi labai daug žiedų visi ant savo pirštų. Boston Celtics komandoje beveik visi žaidžia pirmą kartą tokioje didelė scenoje ir tokiose šviesiose prožektorių šviesose. Ir nežinau, neįtikėtinai pradėjo Stefas Kari pirmą kėlinį, bet neįtikėtinai Bostonas užbaigė pataikydami net 7 ar 8 tritaškius ketvirtajame kėlinėje, kur ten jau Elas Horfordas smaginosi. Tai komandos man yra visiškai apylygės, gal prieš kelis metus taip nebūčiau sakęs, nes buvo Warriors ir jaunesni, bet
7 rungtynės ir, manau, turėtų Warriors laimėti vis tiek, jiems labai turi nemažai motivacijos, nes nori, nenori, jų tas amžiaus langas ir galimybių langas tikrai užsidarinėja. Nemanau, kad labai kokybiškai turėtų senti ir Stefas Kari, kurio greitis turėtų dingti. Tai, manau, šiti, galbūt dar kiti metai yra paskutinis šansas visai šitai grupiai iškovoti dar vienus čempionų žiedus. O tarkim, kurią komandą labiau palaikysit, ar jums nėra labai svarbu, kuri laimėjo šitą komandą? Šito skirtumą nepasakyčiau, kad kažkurią aš labai palaikau, šiaip esu neutralus krepšinio fanas, labiausiai mėgausiu kokybiškai sprendimais, kokybiškų krepšinių, tai Warriors visas tas žaidimas, aišku, gal yra patrauklesnis akinės, viskas yra labai greita, bet iš strateginės pusės, iš to giluminio krepšinio dalykų, tai Bostonas yra labai gerai treniruojama komanda su labai matomu ryškiu įdirbiu iš Bredo Stevensono ir Danny Ainge'o, kuris surinko visą tą komandą per NBA draftus, kas yra pats sunkiausias dalykas. Skautingas krepšinį atranda nenušlifuotus talentus ir juos išdevelopinant yra tikrai menas. O tarkim, kuri komandų man atrodo geresnė gynybų? Neskaitė, Warriors ir Celtics yra labai dvi geros komandos gynybai, kuri jums, pavyzdžiui, atrodo šitie, aš manau Celtics, aš dabar tiksliai neatsimenu, kad man atrodo, ar Celtics per tą gynybinį reitingą yra vieni pirmųjų reguliariajame sezone ir jie daug kur turi labai atsakymų prieš Warriors komandą, tą patį ignoruoja visiškai Draymondą Greeną ir išgaudo visus metikus. Beje, kalbant apie Andrew Wigginsą, labai daug vilčių nepateisinęs žaidėjas, kai tik atėjo lygą, bet galbūt per daug ir buvo jam ten lūkesčių sukeltų, kad taptų antrų Tracy McGrady'ų, nėra iš to temperamento ir charakterio krepšininkas, kuris turėtų žudiko mentalitetą, bet pavyzdžiui, dabar su Warriors komanda, kai jį išsikeitė iš DeAngelo Russell'o ir išsiuntė į Minnesota, gavo Andrew Wigginsą, tai jis dabar yra super žaigždė savo rolėje ir puikiai jaučiasi savo rogėse. Mūsų pokalbis artėja link pabaigos, tad norisi užduoti dar tuos paskutiniuosius klausimus. Kas jūsų nuomonė mėgstamiausias NBA žaidėjas ir argumentuokit kodėl? Mano mėgstamiausia visų laikų ar dabar? Dabar. Jo, iš dabar žaidžiančio. Ir dabar ir visų laikų mano mėgstamiausias yra Rajonas Rondo. Pastarėjai keli metai jam nebuvo patys geriausi, bet akivaizdu, kad su tokio krepšinio supratimo jis netgi ir baigęs karjerą eis toli. Turi tų visokių sainiuksų ir pykčių su įvairiais treneriais, bet yra aukščiausio krepšinio intelekto krepšininkas, naglas kaip velnės ir turi ir čempionų žiedą. Yra labai neįvertintas kaip ir puikus komandos draugas, nors daug kas jį ten yra prastai apkalbinėję, bet tai daugiausia garuoja iš vadovybių ir trenerių. Manau, dėl to yra, kad dauguma ir supranta, kad Rondo gal net ir geriau supranta, negu jie viską situaciją ir nebijo pasakyti savo nuomonės, nebijo veltis į konfliktą ir susidėlioti visas savo mintis ir jas išreikšti savo būdu. Tai Rajonas Rondo yra vienu mėnes mėgstamiausio. O vienintelis krepšininkas, kurio maikutę turiu, šiaip nesu tasai, kur vaikštos NBA maikutėm ir kepūrėm, bet vienintelis krepšininkas, kurio maiką turiu, tai yra Maikas Konli ir Memphis Grizzlies. Jo, Rondo ir su Lakeris, čia, kai 20-ais tam burbulė laimėjo žiedą. Jo, burbulė. Tai Maikas Konli man irgi, Rajono Rondo yra tikras krepšinio generolas, žaidėjas, bet jis juo tapo, nes nesugebėjo pagerinti metimo ir padaryti jo stabiliu, o Maikas Konli ištobulino metimą, bet netgi ir gerai pataikydamas vis tiek nuspręsdavo pirmiausiai įvelti į visą žaidimą savo komandos draugus ir ieškoti jų vadinamose sweet spotsuose. Tai jau čia kalbu apie tos laikus su Zibau ir Marku Gasoliu, kai nukeliavo iki vakarų konferencijos finalo. Tai jis man toks tikras pure point guard. Tai Tautvydai, nu kaip ir mūsų visi klausimai pasibaigia, tai labai ačiū, kad prisijungi šiandien prie mūsų. Ačiū jums abiem dar kartą už pakvietimą. Labai geras pokalbis gavosi, tikrai didžiulis ačiū jums. Taip, dėkojame. Ačiū vyrukai už jūsų laiką. Dėkojame Tautvydui Šležui, mūsų šios dienos svečiui, kuris sutiko prisijungti prie mūsų. O visiems žiūrėjusiems ir klaususiems taip pat dėkojame. Na ir sekite mūsų veiklą socialiniuose tinkluose ir atsisveikidame iki kitų kartų. Iki. Ačiū ir iki. Yeah.